Sala at Q-Tracks. Tu pa jek sala at suk. Su delo kelis kartus mintis ir tik po to ištark savo bereikšmių šūdinų žodžius, kurie tuščioj galvoj pas tave plaukia. Pažiūrėk pro langą, koks oras laukia, tik šūdinas kaip papas iš tavo burnos, kuris vis plaukia nieko nežinodama. Aš nekik kus dužės kiauras, stovi kitam fronte, ar pats buvai tam fronte. Išgyvenai akimirkas, jauti jausmus, kad šneki neužčiaupdamas savo žioptus. Garantuoju, neatlaikytum nei sekundės to žmogus gerovį, kurią vis naikini nusišnekėdamas pastoviai. Toks jausmas, kad žinai geriau negu jis pats, kaip jo gyvenimas jam klostos. Kai tuo tarpu savajam šūdė stovi, garantuoju neįsivaizduoji, kaip iš jo išlipto, dėl pastoviai savo sužalotą psichiką ant kito lojų. Molė, sustok, apsidairi kur stovi, aplink tave tik tokia pat kur loja. Nesugebantis susitvarkyti savo minčių, nesugebantis susitvarkyti savo minčių. Senai nevilti jau puolė, truputį į gyvenimą įneškit įvairovės, ant kito nebepuolė. Pažiūrėkit kaip žemai jau puolė, tokiem nereikia lysti į visuomenę, geriau jau vaikyti kariuomenę. Už kiekvieną mandro žodį būsite išauklėti, kai tėvai nemokė. Gaila man tokių žmonių, nuo jūsų daros bloga, duočiau po dvacoką už nors mažą žmogiškumo krūvą po ponulį. Pažiūrėkit esat visi dužė, verti jūs lygi nulio, nerasi jokio čia tolerantiškumo. Tokie supratimas tampa kasdienybė, žmogaus gerumas retenybė. Nebesinori pabūsti jau ryte, kur kas antras supuvus asmenybė, kupina vidinio pačio ant savęs ar ant kitų. Pasakyto negaliu, nerandu galvoje aš tinkamų minčių, kas pateisint elgesi šitų žmonių. Tik turiu svajonę vieną, kuo daugiau žmonių sušvarė sielą. Nebereikalo kinai pasistatė sieną, kad atsiribot nuo pičio kupinų žmonių ir puldinėjimo kitų tautų. Noro sudrums ramybė, nes pas pačius per daug bedų iškėlė, ir viskas tik per didybę norą užvaldyti ir mištą su savo puikybe. Nežinodami nieko apie vidinę ramybę, prie pinigų prisirišę su grandinė, pasmauktų plikom rankom, kad padidintų savo piniginę. O kas jam iš jos turio, jei net gyvenė.